Mes Šalčiūtė turėjom tokį on and off relationship. Pasimatymas nebuvo, kad labai gerai eitus. Ir prie manęs bomžas kurčnebylis. Davės supras, kad jis niekur neis, kol nepasibučiuosim. Buvo žiauri, nejauk, bet pasibučiavom. Veždamas Mantą Stonkų į spektaklį, netyčia jį nuvežiau ne į tą miestą. O kur tu jį vežiai? Į kaimo turizmo sodybą? O tu galvoji, kad Mantas Stonkų spektaklis kaimo turizmo sodybai dar? Vieną spektaklį bandė padaryti, sulaikė. Sveiki, labas vakaras, įsijungia laidą. Žinau, kad meluoju. Sveikinos ir su čia esančiais žmonėmis, kurie yra tikri. Ačiū labai, kad įsijungėt laidą ir iškart pradėkime nuo pristatymo. Tai yra pirmasis mūsų kapitonas, žmogus, kuris nekenčia be laidžio ausinių, nes yra tikras kabelio fanas. Tai Matas Gaberis! Jis nekaltybę prarado, dar nežinodamas daugybos lentelės. Tai Markas Žukauskas! Jai net nesvarbu, ar jis šiandien laimės, nes jos diena yra laiminga. Tai Eglė Raitytė! Ir kitos komandos kapitonas. Žavus, nuostabus, linksmas. Šiuo žodžius jis girdi tik tada, kai žmonės pamato jo šunį. Tai yra Antanas Kisrek! Jam tik 17 metų, o jo karjera jau eina į pabaigą. Tai Saša Jūrėjas! Na, jo kolega, kuris iš kepurės gali ištraukti bet ką. Išskyrus sėkmingą karjerą. Tai Matas Kisrek! Gerai, greit paaiškinsiu taisyklės, apie ką čia yra. Tai kiekvienas iš žaidėjų turi po dvi korteles prieš save. Tuose kortelėse gali būti parašytas melas arba tiesa. Kita komanda turi atskirti pelą nuo grūdų klausinėdami įvairių klausimų. Dėkojame mūsų partneriui Gubernija Nealkoholinis, kad jų gardus nealkoholiniai gėrimai laidos metu atgaivina tiek mane, tiek ir šios laidos dalyvius. Ar žinojate, kad nealkoholinis tamsusis elis pripažintas geriausiu nealkoholiniu alumi pasaulyje? Gryno ir sodraus skonio alus, kuriam trijų salyklų mišinys sukuria salsvą karamelės ir džiavintų vaisių aromatą. Išbandykite jį patys. Gubernija nealkoholinis. Na ką, nieko nelaukiam ir pradedam. Manto Kartlerio eilė. Palaikom įplojimai labai stipriai! Turėjau kurčnebylį Wingmaną. Kada čia buvo? Ble, seniai. Iš padėtos? Čia buvo jis ar jie, Wingmanas? Wingmanas buvo bičas. O galim pirmiausia paklausti, o kaip jūs susikalbėdavot? Jo. Ar jis prieido? Taip, bačiuokim šitą merginą. Ne, mes nesukalbėjom, jis nebuvo joks mano draugelis. Tiesiog jis mane per... Jis įsilėjo į mano pasimatymą su kita mergina. Ir per jį mes pasibučiuot turėjom. Nu, žinai, laiptelį palipt. Ar jis siuntė aiškius ženklus tau? Jo. Aš sakyčiau, čia aiškius ženklus yra. Jo. Čia Lietuvoje buvo tas Wingman. Jo. Papasakau visą istoriją, kaip buvo. Kokie? Panevežyje kurčnebylių žmonių? Blet, kurčnebylių kombinatas yra. Ir ne tik kombinatas, Panevežyje yra net iliuzionistų kurčnebylių klubas. Va. Iš trijų žmonių. Kaip čia pradangino? Pradangino kalbą. Įdomiausia, aš esu daręs jiems pasirodymą ir ten žmonės, nu, natūralu, kad jie neploja ir taip toliau. O gal žinai, kaip plojimai, jis nors kokį nors gestų kalbos tave išmokė judės? Jo, jo. Okei, šitą užskaitau, taip, yra toksai. Jo, tai tiesiog buvau pasimatymę gatvėj. Ir... Baro pavadinimas ar... Ne. Vieta, kur vyksta pasimatymai, kai neturi pinigų. Ir prie manęs bomžas kurčnebylis. Nu, žodžiu, pasimatymas nebuvo, kad labai gerai eitus. Nu, jau mačiau, kad nieko nebus. Prie bomžas kurčnebylis parodė lapelį, kad jisai kurčnebylis. Norėjau, kad jis atsipistų, ko greičiau, daugiau 5 litus. Kas tais laikais daug buvo. Ir jisai labai buvo sugraudintas mano dosnumą. Taip jau. Ir dėl to rodo, nu, jis davė supras, kad jis niekur neis, kol nepasibučiuosim. Aš klausimą turiu, pasimatymas gatvėje, bet 5 litus turi. Tai ar mergina tiek nepatiko, ar kažkur nesueina galai man? Kai visas tavo net worth yra 5 litai. A, tai ir tu atidomi jos bomžą. Sorry, žinok, neturi šaibų į vidų eit. Tik atsipys nuo manęs. Kaip panas sureagavo į šitą?
Buvo žiauri nejauk, bet pasibučiavom. Mm. Toks perversinis, okay? Buvo. Jo, jo. Tu... A buvo, buvo antras deitas? Silaikė ranką ant mano pakaušio. Ir ant jos, man atrodo, pakaušio irgi. Okay. Ir mes pravom, kad tiesiog greičiau būtų užbaigti šitą visą situaciją, jeigu tiesiog padarytumėm, ką jis O jį nepagalvoja, kad čia tavo draugelis viršė daro tokį? Kad čia planas, bitas? Yeah. Ne, man atrodo. Bet buvo paskutinis pasimatymus mūsų. Pirmas ir paskutinis. Ne, buvo trečias. Bet su bomžu geriausiu draugeliu tavo būtų. Kodėl bomžas tapo... Susiskambino. Antanai, tu šiandien su kombinezoninė karinė striukė paklausti. Ja, aš mąstau taktiškai, kaip paklausti. Ja. Du, ačiū Antanai, kam atėjo. Ką mes manom, jebra, čia tiesa ar melas? Ja, aš nežinau, jo, labai gerai man tas pasakė, kad turi 5 litus bomžui, bet gatvė vis tiek sėdė. Bet pagalvot, ką jūs veikėt? Kokie, bet... Jūs tiesiog susitikot ir sėdėjot gatvėj? Jo, prie jos namą, kad jos tėvai matytų, kur jinai yra. matytų, kad bomžus atėjo. bet saugiau, žinai, tipo. Tai jis priejo, tu norėjai, kad atsiknistų, ir jis jo. Taip džiaugiasi. Jo. Už 5 litus paslaugą. 5 litai čia būdavo... Jeigu būtų sakyčiau... kadliais paprašę, būtų užmušęs jie. Nu. Realiai jo. Mes galėjom double penetration padaryti easy. Klemba, nežinau. Na, tai man tik atsakymai. Aš ne biškai panašu į tiesą. Leistų man. Aš manau, kad man tas gintų tą emociją, kai pakeltų bomžos ranką, sakai, ką čia? Pala, jis tik kuris nebylys. Aš nežinau, iš kur bomžos atsirado, ne? Aš įtariu, kad... Jis kuris nebylys bomžos. Nes kaip jis gali darbą susirasti? Jis negali darbą pokalbinai. Ble, jau... Interviu. Jie magų klubą turi. Interviu mes jam neįprasti. Tai magų klubas, va. O pala, kurie, panevežiai, yra kuris nebylių konvejeris, sakė, kur kombinatas? Gamina, kuris nebylių. Yra dvi darbo vietas. Kombinatas, kuris nebylių ir lietkabelis. Gamina geriausius kineskopus ir kuris nebylis Europoje. Aš tik nesupratau, ko jis iš jų norėjo. Žodžiu, sėdė vaikinasi mergina prie jo kuris nebylis. Ir jisai... Ko iš tavęs norėjo? Jis davė kortelę, kad jis kuris nebylis. Tipo... Kaip per džokerį matėjau, kur dalino, kad negalė turėti. Nu. Tokį patį. Ir buvo, jo. Jo, jo. Ir aš galėjau nieko neduot, va galėjau duot 5 litus. Ir pasibaigt viskas, pasirodo, čia tik intro buvo. Okay. Aš padariau blogiau. Dabar, jeigu grįžčiau, neduočiau 5 litų. O sutikai jį po to pasimatymą miestį, ne? Ne, jis... Tiesiog išgariavo. Neįsimenama veido buvo. Okay. Antanai, kaip man? Pasitark savo komandos draugais ir... Ką aš galvoju? Tai jaunas, naivus žmogus, šiaip man, nu, Katleris. Ir jau buvo jaunas, taip. Ne, jis ne Katleris, šitas. personažas. Ir, žinai, jisai su mergina priejo bomžas, nejauku. Šiaip aš labai naivus žmogus ir man... Pažiūrėk jo akis. Ne, aš manau, kad jis neduotų bomžų pinigų, tikrai. Aš labai abejo. Dabar duot. Aš tau neduočiau pinigų. Tai aš ką apie ką, jis iš patirties. Na, Antanai, reikia atsakymą. Ką galvojam? Bomžas neįtų prie kažkokių vaikų ir matytųsi, kad irgi vis tiek bedarbis. Aš nu, kad mes. Nes jeigu eitų bomžas ir sėdėtų grėžimotis už papų jungtiškai. Jis neturi ką perės, ką padarysim. Jo, čia buvo iki cancel kultūros. Jis 5 litus jau turi, jis jau laimėjo. Tai gerai, išfiksuosiu sakymą, kaip Antanas mano ir jo komanda mano, kad man tas meluoja, išsiaiškinkai buvo iš tiesų. Tiesa. Tai yra tiesa. Wow! Na, o dabar Antanai rė atsiimti tašką. Antanai Skisliak, paplojame ir jam. Mokyklas laikrašti rašydavau horoskopus. Didžiuojasi tuo? Taip. Okay. Koks gerai. Pirmas mano darbas už honorarą? Gerai, pirma... O straipsnį su R-aidė būdavo ar be? Jo, tu žinai, visų pirma... Hogoskop, hogoskop. Žinai, kaip parašyti horoskop. Ne, žinai, no. Būdavo jėkingi, hohoskop. Jau gali nesakyti nieko šiandien. Kislakai, gali aprašyti vandenio horoskopą dabar taip? Lemiam kompiuterį įsitraukdų. Ekspertas. Ne, nu, tai visą laiką rašai, išsiskaičiuoji, kur bus geri, kur bus blogi, nes 12 yra, tai 6 geri, 6 blogi. Nu ir tada rašai, nerekomenduojama užsiimti sunkiais darbais. gali pavykti netikėtai gauti pinigų. Ir tavo klasiokė skaito tokio, o, blemba, gerą dieną matosi. Nes neskaitė, čia mokyklos laikė. Koks tiražas buvo laikraščio?
Nežinau, čia 5 egzempliorių, nes išklijuodavo ant to prie mokytojų kambario. O gerai, kiek puslapį buvo? 4 taip pat, dvilapis ar didesnis buvo? Mokyti? Jo, buvo dvilapis, nu, taip asme, iš abiejų pusių, tai įklijuota taip ir tada taip. Mm. Ir galvojat, kad iš 8 puslapių turi būti būtinai vienas lapas horoskopų. Nepilnas, horoskopai, anekdotai ir karikatūrai. Kodėl ten anekdotus rašė? Tai gislegas horoskopas. Buvo kas jėkingesnis. Buvo už tave Lietuviškai gerai, rusiškai silpniau. O tu sakai, išsiskaičiuodavai, kurie geri, kurie blogi. Kas per formulę? Nu, kadangi yra 16-12, tai 6 geri, 6 blogi ir viskas. O nieks netėjo su normaliu laikrašiu sutikrinti, kad skiriasi horoskopai. Nelabai žinojo, kas ten rašo. Čia mano ir mokytojas buvo toks. O kodėl nesirinkai anekdotus kilties rašyti, kodėl rinkis horoskopai? Nu, nes pabandžiau, nepavyko. Horoskopai liko. Horoskopai. O kodėl tu norėjai tiesiog būti laikraštį? Na, kui tau to reikia iš viso. Nes dirbt nereik tada. Nu, tipa, nedirb, bet... Bet kol kiti daro kažką per pamoką. Kolonijai. Ne, aš nedirbsiu. Galiu horoskopų rašyti. Tus nesąmonės pokumas. Jis dar iš kuršnebilių kombinatą žvengi, blėt, kolonijai prasimokys 3 metus. Bet kol kiti ten mokasi ir daro kažkas užduotis pamokoj, ką reikia padaryti, tu gali išsigalvinėti. Nu da, o dabar tu laimėtojusis. Prašau. Gerai, o kaip įvyko tas pokalbis visas? Kas buvo, kur redakcija buvo, kur atėjai? Nu čia toks, kaip ir bausmė buvo, bet vis tiek aš laimėjau. Ką, tu buvai blogas berniukas mokyklai? Nu, šūdą maldavau tiesiog. Žinai, galva turėjo, bet nenorėjot. Už ką bausmė? Nu, nes ką žinau, už elgesį šūdinį. Nes rusas jis. O nenorėjai. Ne, rusas yra privalumas, nebausmė. Čia rusų mokykla, tai mūsų dauguma. O tu nenorėjai rašyt kokių tyriamosios žurnalistikos, taip paprigaut girtą mokytoją. Nemokėjau. Neįdomu. Spausto valdžio tokį. O kas čia per šūlę, kad laikraštis turėjo? Pas jis visur? Ne, kiekvienoj šūlėj buvo, ne? Ne. Pas mums tai būdavo. Ne, manau. Pas mums būdavo šita ir dar man toje palėtkis, mokyklos frontą siuntinėdavo, dar tokie būdavo. O buvo kažkoks sekso skandalas laikraštis? Kad tu pasinaudoji pareigom. Kad permėgočiu su anekdotininkė. Kad leistų vieną anekdotą įdėti. Įkišti kažkur. Reikėjo įkišti, kad įkišti. Nebandėjai per seksą pakil karjeras laiptis laikraštį. Čia nebent galėjai darbų pamokai 10 gauti per seksą. Bet darbų mokytojas būna vyras. Jo, aš... Tai exactly. Ką aš mokytojai pačiulpsiu? Kiek laiko rašiai? Neilgai čia toks, nu, ne vasaras, bet... Vasaras darbų. Čia jas vasaras. Dėmis sezoninis, jo. Nežinau, man tai melk. Dėmis sezoninis. Man tai irgi. Na, aš netikiu, kad jis, jo mokyklai buvo laikraštis. Man atrodo, jo mokyklai tulikų nebuvo. Buvo skylės. Buvo klozeta ir skylės. Ne, tas skir galėjo atsistot su kojom. Tai. Ne, bet jeigu ten rusų mokykla, ten turėjo daug propagandos tam laikraštį būti, iš tikrųjų. Jo. Aš į horoskopus įsidėdau, lietuviam bus blogai. Kiekvienas horoskopus užsibaigdavo, tuoj bus geriau, reikia tik palaukti. Bloga savaitė šnekėti lietuvių. Pisų protokis lėka. Jo. Dreba rankos, pažiūrėk. Nu, purtas. Čia dėl to, kad nealkoholis. Man kaip galvoja, ar ne? Melas. Protokis jis yra. Man kaip melas, ar ne? Gerai, turim vienbalsį melą. Antanai, pasakėjai, buvo iš tiesų. Na, manau, kad jūsų laukia sėkmingas mėno, nes atspėjo, čia melas. Ir gaitytė. Na gerai, šokam toliau prie Marko Žukausko ir palinkim jam sėkmės plūdėjai. O Jėzų, veždamas Mantą Stongų į spektaklį, netyčiai nuvežiau ne į tą miestą. Tiesa. Į kokį miestą nuvežiai? Kaip? Į kokį miestą nuvežiai? Prašau. Aš dabar galvoju miestą. Grįžt, sakyk miestą. Ne, turėjau vežti Mažeikis, bet nuvežiau į Šiaulius netyčiai. O, ok. Klasik. O kaip sumaišėjai? Kodėl sumaišėjai? Dėl to, nes buvo Mažeikis ir po to buvo Šiauliuose ir tiesiog sumaišiau dienas, kurias... Ne dėl to, kad į telefoną žiūrėjo, ne kol vairavai nėra. Tiesiog suprantat, būdo laikai, kai Mantas kartais miegodavo labai stipriai mašiną prieš spektaklį. Labai stipriai miegodavo. Pavargęs. Aš tik įdėjau, jis labai stipriai nemiegodavo. Aš tik esu gėdėjau. Bet tu vežiodavais, kas pažadindavo jį. Jo. Ir tiesiog, nu tai, kai mašinai, žinai, atsisėdi, važiuoji. Neturėti jokių priemonių nuo miego, ne, mašinai? Kaip?
Jisai žinojo kodą, kaip pažadinti, kaip atrakinti stonką. Su vienu pirštą paspaudimu. Jo, ir tiesiog nusimiegojo atsibundą, sako, blė, kur čia mane atvežiai? Mm. Ui spektaklis, sako, ne tas miestas. Mm. Ujujui. Koks atstumas nuo šiandien iki mažiai? Jo, o iš kokio miesto jūs važiavot? Iš Vilniaus. Iš Vilnių, ble, aš geografiškai toks debilas. Kur yra Šiauliai ir Mažeikiai, va čia Vilnius, jeigu yra, kur yra Šiauliai? Netolies. Jis galvo, kad per Latviją greičiau. Koks atstumas, tai žinau, Mažeikiai iki Šiaulių? Nėra. 5 kilometrų. 5 kilometrų. Sakai? O ant kiek tolyje vienas nuo kito, taip pat tu gali realiai supainat, ant tiek stipriai? Kiek yra kažkas? Niekad ženklai kelyje. Jo, tad... jis tiesiog galvoja, kad reikia ten... Tai aš tiesiog įsivedžiu GPS, Mažeikiai. Jis galvoja, kad reikia važiuoti. O kur? Nebuvo taip, kad aš atsėdu ir bandau pats atspėti, kur važiuosiu. Gerai, šiandien man tas pasirodys, nežinau. O spėjot patai kitą miestą nuvažiuoti? Kaip? Jo, nes netoli buvo, tai viskas tvarkoji buvo. Bet. Okay. O kur tu įvežiai? Į kaimo turizmo sodybą? Į spektaklį. O kur spektaklis vyko? O tu galvoji, kad man tas tongus spektaklis kaimo turizmo sodybą? Vieną spektaklį bandė padaryti, laikė. į kultūrkę važiavom, nu ir ką, po to ten stvarkėm reikalus, taigi nuvažiavom patai kitą. Nus, tu žinok, per mėnesį būdo dienų, kai per būdo mėnesių, kai būna 28 spektakliai per mėnesį, pavyzdžiui, 26. Ten belie kiek tų spektaklių, belie kiek tie miestai susipynė yra, ir, nu... Ir tu į kiekvieną įvežiai? Kaip? Tu į kiekvieną vežiai? Ne, tik tai jis... Jis išsiskaičiuo, tu vežo, tu nevežo. Kai norėdau, tada vežo. Į gerą nuotiką būdavo. A tai tu, čia vienas kertas tik buvo, ne, kad daugiau suspainius. Jo, vienas ir paskutinis, po to jau kitas. Po to Andrelis jau vežė. Kaip jūs supratot, kad ne ten važiavo? Tu žinot į kultūros namus, o ten jau... Atsibūdo, saugus tiesiog jis... Ne, supranti, Mantas šiaip yra kilęs iš Mažeikių, ir jis pamatė tiesiog, sako, nu, jis pažįsta kultūrkę. Jis pamatė, kad Maksas eina pala. Ir jisai suprato, kad ne ta kultūrkė tiesiog iš karto. Kad ir kiek jis buvo apsimiegojęs, bet dar adekvatus kažkiek, nes jis tiesiog tak. Okay. Ne, negavai bausmės jokios, nieko nebuvo, jokių tau tiesiog sorry, pasibaigė. Keturis botagus per nugarą. Pas mus tokios bausmės, jo. Ja. Bet čia toks, bet čia tokia istorija, kur... Jo, čia... Ar gali būti, ar negali būti? Kiek man kartų tai buvo? Nes ne tu klausim. Koks stonkus bybs turi pabarti? Tu tada žinosite. Koks poras buvo tai? Tu žinosite, kas vežė stonku, tu žino, koks bybs. Okay. Koks bybs stonku? Biškį į kairę pakrypis. Matai, aš nesumatys, dabar nežinau atsakymą. Bliam, man tiek standartiška istorija, nes visiems buvo tai vykant neįmanoma netgi kažkai užsikabinti už kažko. Koks spektaklis buvo? Ką, man gal magnio trūksta. Koks spektaklis buvo? Jau, čia aš netokio. Taip vadino spektaklis. Yra toks spektaklis. Jo, bet jau baigė vaidinti. O kada čia įvyko, galiu paklausti? Kaip? Kada įvyko? Čia prieš pat karantiną, prieš pat pirmąjį COVID-ą čia buvo. Sausis gal kažkas tokio. Jau sakė man žmonės, kad bus karantinas. Man kaip jie. Ten dirba, ligoniniai. Beje, lapkirti vėl bus pasiruošę. Plema, ką žinau, aš manau, kad beveik viskas yra tiesa. Mhm. O aš praeitą kartą jaučiau, kad tiesa... Nu, tu gali mintis skaityti. Jo, bet čia... Čiuo, kur viską žino, sako, nu aš jaučiu, tai čiūriu, ko tu anksčiau nesakėjai. Aš galiu atspėt, kiek jo piniginiai yra. Bet nesakyk, ką galvoju apie eglę. Ką pasakyt? Nesakyk, aš apie eglę galvoju gerai. Aš matau. Nes juda labai šitą. Arba tu jaudinės, arba... Aš susijaudinės. Ar gal tu tiesiog džiaugies mus matydą? Visgi nusavodiką kitai. Gerai, Jevra, kad man kaip patiktų, ką mes man vizardu pasitikėsim. Kaip tu manai? Aš manau, kad tai yra ant tiek paprasta istorija, kad jie nieks nerašytų specialiai. Tu negerai patrakus. Statistiškai labai tikėjau. Labiau tiesa negu netiesa. Nu nebent ant bajerio. Šitie melai išgalvoti, ne mes jūs išgalvojom, je? Čia ne. Yra parinkti. Blam, per daug paprasta, kad parinktam melui būtų. Sakai, nemokėtai pinigų už tokį melą, ne? Aš manau, kad jeigu sumokėtai apie pisą. Laidos scenaristai būtų labiau pasistengę. Ta nori pasakyti, ar ne? Jo. Statistiškai labai tikėtina, kad tai yra tiesa, nes natūralu, kad Stonkus tikrai labai daug dirbo prieš karantiną, arba žmogus labai gerai meluoja. Galėtų būti magas. O horoskopus rašyti, taip. Arba antras variantas, kad jūs labai nori supainioti. Aš manau, kad čia tiesa. Aš manau, kad čia tiesa. Gerai, priimsi atsakymą kaip tiesa. Tiesa. Markimu labai įdomu sužinoti atsakymą. Tiesa ar melas? Visiškas melas. Tai yra visiškas melas. Nes jeigu būtum iš Šiauliai pakeliai Mažeikiai, tai tiesiog toliau važiuoji, žinai, tipo ne... Gerai, važiuojam toliau, Hebra. Nei Mažeikius, o pas Sašo juvelyrą paplojam jam.
Apturėjau lengvą incestą. Kas, kas pas rusus yra lengvas incestas? Čia, čia pagal svorį žmogaus tipo? Ne, ne, čia gali biškį painiotai skambėti, nes aš labai nenoriu... Aš labai nenoriu... O giminė pasimylėjo. Jis išvalgė dėžę pusės ir... Dar kitaip žinomas. Aš labai tik nenorėjau asociuoti su pilnu incestu ir aš pasirinkau lengvą incestą. Tai lengvas incestas... Tai čia tipo dėdė buvo sunkus incestas, jis sveria apie 100 kilų, bet pasiėmė į pusės yra, kur sveria 5 kilų. Ne, čia labiau supranti apie gilumą. Kaip arti tu. Jausmų gilumą. Gerai, kas pagal tave yra lengvas incestas? Pagal mane lengvas incestas yra, kai nėra... penetracijos į bet kokią skylę. O, bet ne, aš turiu apie giminystės ryšius. Prasme, kurios eilės sės arba pusės? Mama. Ne, čia buvo ne, kaip čia lietuviškai, čia buvo pusės eilė. Čia nebuvo, kad... Kazin. Kazin. Nu gerai. Ze kazin. Čia per kažkokį šeimos balių buvo tai? Čia buvo, žodžiu, mano mama turėjo boyfriendą, kuris buvo prancūzas. Mhm. Dachuja turtingas prancūzas, jis jis sakė, duosiu štuką eurų, jeigu pusė išpildys. Ne, bet būtų gerai. Žodžiu, jis man padovanojo Nintendo ir nu ble, jis žiūri man daug visko dovanojo, mes išvažiavom tenai poilsiaut. Ir ta jo dukra... Aš ir... esu matęs tą video, man to. Kur ten aišvažiavot poilsiaut? Kur išvažiavot poilsiaut? Į Turkiją. Ai, Turkiją. Taip. Į Turkiją ir, žodžiu, jinai pakeitė mane žaisti Nintendo vakare. Jūs nusivežti Nintendo į Turkijos viešbutį. Jie prancūzai. Nintendo labai populiarus buvo tada. Turkijoje. Ne. Jisgi nešiojamas, tas mažas. Ai, šitą. Dviejų kraniukų. Ne, ne su joystickais, kur jungės prie teliką. Ne, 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 ne. Gerai. Pamiršau, kad tavo 19 metų. Jau 20. Žodžiu, ir aš atėjau pas ją žaisti Nintendo ir jinai sako, ar nori mano šikną paliesti. Va taip, tiesiog. Aš noriu Nintendo pasakyti. Aš norėčiau liks prie Nintendo. Aš manau, jis sugadino mane tuo metu. Kiek aš... tau buvo metukų tada? 7-8 metų. Tik aš supratau, kad vaikų šventėse nebedirbsiu. Gal kaip tik dirbsiu dar. Ne, bet jai buvo ne, daugiau. Ne, tos vaikus reikia kažko mužimti. Nes Nintendo netraukė, akivaizdžiai. Jinai turėjo sesį, kuri buvo vyresnė, bet jai pačiai buvo 12. Gerai, Saša, pasakyk, kamelas ir važiuojant. Nenori daugiau sužinot? Pala. Gers. Tau 7, jai 12. Tai tau kaip milfė jinai buvo, realiai. Jo. Tai gerai, pala. Jinai sako, ar nori paliesi mano užpakalį? Jinai, ble, man, aš neatsiminu, kaip jinai pasakė. Jinai turbūt nemokėjo mano kalbos. Jinai, jinai gi prancūzė. Ai, pala. Na, aš neatsiminsiu tokių detalių. Nu, tai kaip, kodėl jinai tau negirinė yra? Tai čia lengvas. Jinai to lengvas incestas dėl to. Nes man teoriškai... Čia yra fucking 100% available moteris. Jinai net iš kitos šalies, koks šį incestas. Bet jeigu tavo mama ir tas va, boyfriendas susieitų, jinai tavo taptų įsiserę. Tai čia Woody Allen'as tiesiog. Woody Allen'ą padaryti. Čia vieno bišo svajonė. Tai gerai, taip pat jinai tau kažkaip parodo, kad... Tu pažiūrėtum jos užpakalį. Jinai tiesiog pradėjo nusiminėti kelius. Net prancūzai tokie yra. Skamba kaip toks pigus porno, jo, labai. No, prancūzai tokie yra, žinai. Nu, ten tokia šikna... Man... Aš dabar nelabai... Aš nu, blogai jaučiuos vertinamas 12-metės merginos šikna, kai man 20. Aš jau biškį suprantu, jei kad... Jei dabar 24, nesiparni. Yeah. Ai, zai biškina. Ir žodžiu, aš pagalvojau, nu paliesiu. Nes man, bet man buvo instinktas toks, nu, gamtos. O užpauzinai žaidimą ar išprieka žaidimą? Net nepradėjom žaisti. Čia taip iš pradėjom žaisti. Kodėl man nebūnų nieko panašaus? Ne? Nu tai gerai, tai... Bet tai kuris nebylis bombas vingmino, taip pat. Ir aš lėčiau jos šikną. Tiesiog. Tiesiog. Kaip? Nu, su liežu. Ar tai paėmė pažiūrėti? Su kuria? Ne, nu man buvo tiesiog, nu... Kaip joystick. Tai naudot kaip joystick. Pamaigiai šikna vis dėlto Nintendo. Kaletoskopija. Taip, truputį. Pabandyt, padegustuot. Visų pirma, aš noriu tai nuraminti, čia nėra incestas, tai gali nusiraminti. Ne, nu aš turiu traumas dėl to, aš neparašyčiau, jeigu... Nu, o jinai gyva dar? Blet. Geras klausimas. Ne, ar jeigu ne, aš kiek neatsargi. Susirašo, atpažįstu? Ne, aš nepažįstu visiškai. Nepažįstu visiškai. Nepažįstu visiškai. Kuo? Nu, tai kaip... Nu, lėtai šikna, tai biškai pažįsti. Tai tu tiesiog vienos nakties žmogus esi, ne? One minute man. Blema, nu taip gal nai viską, va, jinai pradėjo tą kelią mano blogumą. O tai jūs bendravot po to dar, tipo, nes tavo mama buvo ilgai su tuo prancūzu? Blema, neatsimenu, nes... Neatsimenu realiai. Aš atsimenu labai vangiai, aš atsimenu
prisimenu va šitą įvykį, dėl to, kad čia toksai, man atrodo... Tavo yra pirmas prisiminimas gyvenime, ne? Tave suformavę. Kaip tave maudo mažą kaip vaiką ir tada laižai šikną pusę. Aš nelaidžiau jo. Tai kodėl? Va čia klausim. Dabar tavo seksualinė orientacija yra teisiama. Aš neturėjau to update'o, kur tu jau sužinai, kad galima tai daryti. Žinai? Esu. Čia buvo dar pasakymas. Man, ką mes manom? Gliam, žinok, tai būna iš tikrųjų. Maži vaikai. Man yra tai būna. Bet mes su prancūzėm. Visi pisai su puskiam savo, ne? Visi? Vakar dėjau. Aš bandau temperatūrą kambarę pavyzdžiui. Man sakė, ateik bus labai jauki laida. Būna, taigi vaikai mėgsta ten blėsą genitaliją. 12 metų nieko nėra pošlesnio už 12 metų mergaitį. Aš sakau, kad tiesiog yra. Egle, ką manai? Aš biški šokė. Šokė? Šokė. O turi dar tą Nintendo, ar jau... Nintendo? Dabar gameris, jis jau buvo... Ką žaidavo Nintendo? Gerai, pasakyk žaidimą ir aš pasakysiu, ar tais metais buvo tas žaidimą. Pasakyk žaidimą. Žaidimą? Mario. Galvoja, blėt, galvoja. Blėt, Nintendo nėra taip daug žaidimų. Super Mario S. Mario, nes jis numetė taip, nu, Mario. Nes pagalvoja, kad kuris labiausiai būtų... Gelbėjai princesę, ne? O ten yra kitų užduočių, aš nežinau. Jei, man, mums reikia jau dėti. Aš sakyčiau, meluoja, bet jūs galit, jeigu sakot, kad... Sako, melas, tai du prieš vieną, nežaidžiu. Melas tada. Užfiksuoja atsakymą, melas. Aš prašau pasakyti, kad tai yra melas. Aš prigavau jūs su Mario, nes iš tikrųjų aš žaidžiau šuniukus, bet Mario irgi žaidžiau, tai yra tiesa. Tai yra tiesa! Galima meluoti, seniai. Eto žaidimus negalima. Na, o dabar šiek tiek sustabdome mūsų laidą. Norime padėkoti mūsų rėmėjams Surfshark. Jei jūs esate dažnai keliaujantis žmogus, toks kaip aš, jums būtinai reikia susirūpinti interneto saugumu. Aš nesenai keliavau Albanijai ir dažnai tekdavo jungtis prie internetų, kurie buvo parašyti kirilicą. Todėl, kad apsaugočiau savo duomenis, visada naudojausi Surfshark. Surfshark ne tik saugo jūsų duomenis, bet leidžia ir žiūrėti įvairiausią turinį, kuris galbūt nepasiekiamas jūsų esamoje šalyje. Aš keliaudamas pasidariau lietuvišką VPN ir visur galiu stebėti Žalgirio varžybas. Nieko nėra blogiau nei žiūrėti Žalgirio varžybas su albaniškais komentatoriais. Todėl mane Surfsharkas gelbėja keliaujant. Ir net jeigu grįžę po kelionės, suprasite, kad jums nereikia Surfsharko, galėsite per 30 dienų nuo paslaugų įsigijimo susigražinti visus savo pinigus. Be viso to, Surfsharkas tik jums siūlo 3 papildomus nemokamus naudojimosi mėnesius su mūsų kodu ZKM3. Ačiū Surfsharkui ir dabar grįžtame į laidą. Gerai, važiuojam toliau, dabar yra mūsų žaviosios Eglės Jurgaitytės eilė. Eglė, traukiam kartelę ir šiek tiek palaikymo Eglė. Pusę metų buvau susižadėjusi. Blėt. Wow. 8 metų. Įdomu gyvenimo gyventi. O kiek tau buvo metų? 21. Bravo. Jis buvo lietuvis ar ne? Lietuvis. Čia buvo jis, ok. Yes. Nes negalim. Yes, yes. Ok, o dėl ko, tu esame, dėl ko nebebuot po to? Ko išdavė. Yeah. Dėl kurios? Nes buvo susižadėję ir tada kas buvo? Išsiskyrom. O kas jūs, o kiek metų jūs prabendravot, kad susižadėjo? Ar galiu spėti, kad ta diena buvo nelaiminga? Ne, nu ta diena buvo laiminga, nes aš nutraukiau. Per ilgai nesusitokė? Ne, supratau, kad ką aš daru, aš per jauna. O nuo kiek jūs buvot kartu? Nuo 18. O jūs esu 18. Per jauna? O kada reikia tuoktis? Nežinau, bet... 3-6. 3-7. Jo. Išvėk. O tu tik po pusės metų čia labai greitai supratai, o tai kodėl jūs nusprendėt iš visų sužadėt? Nu, tai tiesiog pasipiršo ir buvo... Nieka žmonės dviesi nusprendė sužadėt sen. Jo, ne, nu, aš prigavo netikėtai ir nu, buvo gėda pasipiršo. Per Žalgirą. Prieš visą. Jo, nemalonu, per Žalgirą, ne per Žalgirą. A kaip pasipiršo? Nes buvom prie jūros, kopose. Ir bomžas taip galvos. Bomžas jūsų. Su kortelė. Nu, tai tiesiog kopose saulėlis, šitokia mano silpnoji vieta ir tada taip mes tiesiog normaliai leidom laiką ir priklupę. Nu,
ir tada... Tas, ir supiso vagas. Jo, realiai, visai ir nebuvo, kur dengi, nu ir tiesiog... Normaliai jį sėdėjom. Normaliai leidom laiką ir tada, ir tada, nu tiesiog kažkaip iš tos jaunystės susijaudinau ir nu, jau, taip ir... Būtą savaitį paimtos dvi dienas. Nu, realiai. Tu reikia penkias dienas. Jisai atvežė su mašina, dabar kaip čia grįžtų. Su autobusu negrįžtų. Ką su žiedu darai, kai įsiskyrėt? Paprašė atiduot. Na, jis mano dės, pagerba. Net jeigu jis įsivaizduoja, pagerba iš kai. O man biški prastai su savokam, kaip kai tu susiradėjęs, tu tipo vestuvi nėra. Ne, čia tiesiog tu pažadi, kad bus dar. A, kad bus. O tu nesupraimas, kai neužtenka tiesiog, kad tu sakai, kad bus dar tokį, duodi tikrai dabar bus. O jūs planavot vestuvės jau? Ne. Na. Nu, ir tu neplanavai. Nu, aš ne, jo. Gerai, o kaip įvyko? Ai, blėjau, aš tai toj komandai, suprašau. Man tiesiog įdomu. Laiduok, Mar. Palauk, kiek sakyt, dvam vieni kokie buvo, ne? Tai prieš kiek čia metų? Prieš penkis. Čia taip jie kaugės. Aš tave dar iš Eurovizijos atsikėjau. Greit laikas neįveiktume. O išsiskyrė tiesiog, nes supratai, kad per anksti, vienintelė priežastis? Nu, tiesiog aš supratau, kad jisai žiūri į skubą ir čia jau kalbėjo apie vaikus kažką. Nu, aš, tipo, man dvim vieni, aš tokia noriu pamatyti pasaulį, pagyventi. Pamatyti pasaulį. Visi norim pasaulį pamatyti. Bet. Tai, man dvim vieni, čia dabar įsipareigoti ne, namne. Ne, prieš manti neturi teisę. Pie šitų žmonės, gal. O čia jūs buvot savo pirmukai, tipo? Kas tokia? Nu, blema, kai tipo pirmą kartą... Pirmas už... A, blema, tikroviškai šiaip, jeigu pirmukai. Pirmukai. Tai tik... pirmukai. Pas mus pirmukai yra žiguliais. Pas jūs to kaip, ne, kur su puskiam visat. Gerai, Antanai. Vis linkų žvilgsnių žiūri, ką manai. Dar turi klausimų? Bet visus įtojus, tu labai tarsi, labai... Neįmanoma užsikabinti, čia yra realiai, kaip dažnai vyksta tiesiog. Bet paskalėjo, bomžas buvo. Ir už ko laikyti. Aš tai skaičiu, kiek mes metų pažįstame. Mes su Egle draugai. Taip jai patinka jūra. Ir taip jinai tikrai ilgai deitino su tai. Kažkuo. Ir aš neatsimenu, ar mes jau buvom pažįstami ar ne, kai šita buvo istorija. Nes jeigu mes nebuvom pažįstami, puiku. Bet jeigu mes buvom pažįstami ir aš nebuvau kviečiamas į vestuves, tai mes nesam tokie geri draugai. Kaip tu jauti, man? Kaip tu su panė tai pasakėjai? Aš jau nekam. Tai lietuviškai. O kaip tu nukreipdavai visada kalbą, kai jis jau apie vestuves pradėdavo šnekėti? Mes ne, nežinau, jums Simpsonus gal. O jūs po to kartu gyvenat? Ne. A, jis... Tai va tam yra smė, ne? A, jis ant kartu negyveno. Negyveno. O jūs su tėvais gyveno ar nuomojo kažką? Tėvais. O kiek maždaug už kvadratą? O ką dirba jisai? Daug brolių turėjo, sesiu. O kokia mašina buvo? Davai, aš turiu labai nuobodų spėjimą. Šauk, šauk. Pažinodamas Eglę... Ok, tikrai nuobodų. Aš nežinau, ar jinai su savo atsakomybė 21 metų šis būtų sutikusi. Važiuot su bišu prie jūros. Per prieitų sezonus, tiek pripasakys buvo, kad centus valgo. Jinai į sektos festą atvarė. Ai, bendrai jo. Aš manau, kad čia tiesa gali būti. Niekam nesakiau. Nes jai tinka, žiedai, tai aš manau, kad jinai sutiko dėl žiedo ir pato pažiūrė. Jo, lėvas. Netiko, kad jinai galėtų susižadėti ir man nepranešti. Gerai, aš pasitikėsiu vizardą. Tu neturi ką... Ne, aš pasakysiu. Tu apie pusės rešiklą galvojai dabar. Net geriau dabar Turkijai viešbūti būčiau. Man atrodo, kad tu daugiau galvoji. Sašo, kaip tu jauties, kai pykinai aštuonių? Ne, nu, man tik čiaukai, belipus, nu, tik salė, skandinuom, blėt, savo. Man asmeniškai labiau kaip melas, kažkodėl, linkstu link melą. Aš manau, kad čia tokie, nu, blėt, jūs mane perkelbėt. Būtumėm skaitę žurnalose, nu, portaluose. Aš ir niekam nesakiau, nes man toks, aš nebuvau užtikrinta, mane prigavos toms. Ne, bet jisai būtų sakęs. Man tokia įsta, kad jis su tėvais gyveno, toks bičias tikrai su tėvais negyventų. Buvo biškai gėda dėl to. Manot, kad tai yra melas, ar ne? Visi trys, ne vienbalsiai, manot, kad tai yra melas. Ką jūs publika galvojat? Įvairiai. Gerai, sako tiesa, kas panelė pirmoje. Gerai, išgirskime, kaip buvo iš tiesų, nes mums visiems labai įdomu, jeigu tai pasakyti, ar iš tiesų buvo įsižodėjus. Ne. Ne, tai melas. Na gerai, o išgirskime mūsų naujoko teiginius. Tai bus Mantas Vizard. Iš visų, jeigu palaikom jį. Aš prieš atversdamas tik pasakysiu,
su mano profesija. Paskaitinčiau, visi, blėt, galvos, kad aš meluoju. Mano kaitelė Marko pinigyliai. Okei. Buvau Alos Pugačiovos tolete. Okay. Koncertą, blėt, gal. Koncertą. Jos namų tolete. Ne visai, jos persirengimo kambario tolete. Kaip jis atrodė? Tai čia prieš kokį litazas, buvo langas. Ne, bet jis buvo kaip nors ypatingai paruoštas. Jis buvo švarus, tvarkingas, kaip... Nu, milijonas ruožių buvo. Tai buvo Galkinas buvo. Milijonas ruožių. Čia buvo Žalgirio Helaitas ar Tulikas. Jis buvo palyginus su likusiais to centro įstaigos tualetais, kur kas gražesnis ir tvarkingesnis. Kokia įstaiga? Kokia čia įstaiga? Jau turi pasakyti dabar. Čia buvo Jūrmala ir tai buvo... Tai turi privačią pasirodymų erdvę? Jūrmaloj vyksta tas muzikos festivalis, barots, kur jinai karts nuo karto atvažiuoja. Mm. Ir aš Latvijoje dažnai važinėjau. Gerai, o ant pirmo ar ant antro jai? aš ėjau pasižiūrėti, kaip atrodo. Man sako, mes tau man tai labai laukiam, tai žodžiu, ten ta Jūrmalos praėjo tie filmavimai ir taip toliau išvažiavo. Ir ten šiek tiek dekoracijų liko, šiek tiek ten liko dar dalykų ir vyko po savaitės magų suvažiavimas ir šou. Ir man kaip vedėjui davė tą pagrindinį persio kambarį. Ir sako, čia prieš savaitę, bet tavęs daugiau nieks nėra buvęs, tik Ala Pugačiova. Ir tu gali pažiūrėti jos toletai, naudotis jo ir taip toliau. Ir aš nu jau nežinau. Aš neturėjau šito soletą. Bet pagal tą pačią logiką aš buvau Duolipos persirengimo kambarį. Nes Žalgirio arenai mes naudojame, tik tai 2 metai skirtumas buvo. O tai jis paliko šmutkės tiesiog daiktus persirengimo kambarį savaitį? Ne, jinai šmutkių nepaliko, bet jinai visada persirengė tik tai tam perso kambarį ir jis yra kaip tik jai. Kaip karalienė, ne? Jai servuotas, taip. Skamba jau labai įtikinama, jai. Bet neskamba įtikinama. Jau tai kažką ypatingo tam kambarį. Kažkokia aura jos palikta. Jaučiau, kad mažeikių kultūrono persio kambarys kur kas geresnis negu Jūrmalos. Toletas ir Jūrmalos, jo. Blevo, nežinau, nes mažeikių kultūrikės stūlikas, nu, toks paprastas ganė. Nu, tai dėl to man ir įspūdis toks liko. Tai tave introdusina, kad ypač čia Pugačiova iki tavęs buvo ir tau padarė įspūdį, padarė fotkių kažkokių video. Ne, bet to, kad tu galėjai pasėdėti. Jie juokia, žvengia, bet jo. Tau neleido persirenginė, ten turėjai eiti... Ne, aš ten ir buvo mano persio kambarys, aš ten galėjau eiti sėdėti, scrollint, ką nori daryti. Kai sėdint toletą ir taip giriai šurfonė, milijonai. Stoj nebėra. Milijonai. Ai, vakino čia daina. Tai kitiem ten irgi leidžia persirengti, ar tik tau leido tie organizatoriai? Tas kambarys tą vakarą buvo mano. Tai tu buvai headliners? Jo, vedėjas. Nu, nežinau, man tai kaip tiesas skamba. Man tai kaip šlikštus melas. Man tai gali, tu esi šios komandos kapitonas, tu gali nuspręsti už visą komandą. Jeigu jie dviesą eina už tiesą, tai aš žmonių... Nu, kur tokie, kaip aš rodo Jūrmalas? Žmonių žmogus, jie relatable esi, ne? Jo, aš labai relatable. Las Vegas'e Jūrmalai ir Mažeikiuose, realiai. Tai nėra jos persirengimo kambarys, tai yra, blėt, vieša vieta, kur visi gali eit myšti ir šikt. Nuo kada tai tapo, Žalgirio arenai visi persirengė. Nuo, blėt, tigrai buvo Žalgirio arenai, karočiai, iki Žalgirio, iki Lietkabelio. Iki nu, Vizardas, Smokey, Dua Lipa, John Cena. Aš manau, kad jinai visai bėgto Jūrmalo yra, nes ten pamėgtas rusų yra kurortas ir ten dažnai, jaučiu, dažnai būna. Žinai, Dua Lipa buvo Žalgirio tulikė vieną kartą. Ala Pugačiova tam tūlikė jaučiu fingerinus, nežinau, 8 kartus. O tai jis yra kitaip kažkaip įrengtas tas kambarys? Ne, bet tos įstaigos administracija atrodo, kad čia labai ypatinga. Ir jie vedė mane ne kaip į perso kambario, sakė, eik, aš to parodysiu, lyg čia būtų muziejus. Ne, nu, aš sakau ne. Jeigu sako, da būtų taip, tai renkamės taip. O kodėl tu sakai ne? Nu, nes man Wizards nepatikti. Aš tau duosiu. Aš tau duosiu. Aš jau buvau apsisprendęs prieš jam. Ne, nežinau. Aš sakau tiesą. Aš jaučiu melą tiesiog. Gerai. Nu, tiesa. Jeigu demokratija pas jūs, priimsiu kaip tiesa. Tiesa, tiesa. Dabar kad pasakysi, man Wizards labai patinka. Super. Ir kaip žmogus, ir kaip... Relatable. Dabar yra relatable. Gerai. Važiuojam Hebra, man tai Wizards. Prašau pasakyti, ar tai yra tiesa ar melas? Aš esu buvęs Katlerio. Tolete, esu buvęs. Wow, šitos okay, įstaigos jokauju. Čia tiesa. Čia tiesa. Yeah. Tiesa. Gerai, maladies. Mes laimėsime. Na ir po pirmojo rato rezultatas yra Antano komanda turi 2 taškus, o Manto komanda turi 4. Pabuojame.
Gerai, važiuojam toliau. Antrasis ratas. Parinkim sėkmės. Man tai gali ir dar įdomu blabį. Panašus. Esu mėguojęs šalčiūtės būte. Na, papasakai istoriją, kaip čia buvo. Ar jūs jūrmalai? Turi būtą. Mes šalčiūtę turėjom tokį on and off relationship. Mm-hmm. Tas on and off, tai reiškia, vieną kartą susitikę buvom. Įvelime. Ir fotkę pasidarėm, buvom Baliui pas Klajumo draugelį gimtadienį. Ten buvo Klajumo draugelio, Klajumo ir Klajumo draugelio gimtadienis. Aš ją pasikviečiau kaip savo plus vieną. Ir, ten sąrašas buvo? Taip. Sodas nėra didelis, suprasme, ten gali vieną žmogų pasimti. Ir neskirtinėk manis. Man atrodo, kad Markas mūsų klausiai tiesiog šiandien sužaidžia jau antrą kartą. Jo, ir tada... Man visi priešai yra. Ir karočiai, jinai susipyko su... Maybachu. Su Ramučiu. Ir mes... Man, nu žinai, toks buvo, tipo, blėt, aš atsivedžiu žmogų, galvo bus prikolas, visi pažvengs, karočia, su jie, ne iš jos. Jei nebuvo prikolas, susipyko, ir kadangi nenorėjau, kad vakaras baigtus ir nenorėjau palikti jos vienos, tai išvarim tiesiog pasėdėti, pagert alko. Ir jūs dviesi buvo pasėbūti ir užmigai tiesiog, leido mėgoti. Ne, neužmigau, nesakau, kad mėgo... Ai. Ai, pasirodo, sakau. Sakau, jo, pasirodo. Jo, mėgau. Pasirodo, mėgau. Pasirodo, mėgau. Juodą ant baltą parašyt, kad... Tai ką jūs ten veikėt? Ką jūs ten veikėt? Vis tiek, Mati, ką jūs ten veikėt? Nieko, blėt, šnekėjom. Sakom, zaibys būtų, blėt, jeigu tobulą mačą padaryt. Būtų faina pamėgau. Čia, malonu. O ką gėrėt? Aš gėriau, jinai negėrė, jinai alkoholį nevartoja, pasirodo. Ir nuliūdau sužinojus tai. O augintinių jinai turėjo kokių namuose tam bute? Bičia, man atrodo, turėjo. Tuo metu buvo kūrė. Tai jūs trysia buvot? O kuris buvo? Gerai, blėt. Gerai, Matai, pasakyk. Nori dar parifins? Ar jau čia viskas aišku? O kurė, kur būtų? Aš nemogu, kokiam rajone būtų? Viršuliškės. Nes dabar atrodo, kad Manto ant kiaušinių laidai pirištėmės kaiminėjai. Man patinėjo, Mantas dar klausinėjo, lyg jis nežino, kad čia tiesa arba viršuliškis. Gali būt, blemba. Kadangi aš esu buvęs pas Šalčiūtę prie buto. Kas nėra. Wow, čia įdomiau. Jo, mes kažką darėm triuką, kur jinai iš ugnies, iš dėžės išlyzdavo per mano šou. Ir aš dėl klausiu, kai jinai geria, nes jinai nevartoja, jinai turi augintinį šunį, būčiau supratęs. Ir ją pažinodamas, kad jinai įsileistų bičą. Pirmą kartą pas... Čia nebiš. Ir, nu jo, bet net su tavo charizma, žinok... Be šansų. Bijau, kad jo. Atsiprašau, kad Šalčiūtė nėra kaip jo, blėt, įsisarė, kur šikną lėgi. Atsiprašau. Nedavė šiknos pačių pirienę. Galėtų būti esą, bet aš įtariu, kad žinai, čia biški. Ne, čia prastai suvaidintas melas. Labai prastai suvaidintas melas. Blet, viskas labai gerai suvaidinta. Iki to momento, kai susipisau su sąlyga. Tiesiog. Bet pirma ta dalis, kur pasakoja apie Balių, apie tą visą, tai yra tiesa. Tiesa. Bet negali... dar nepasakė savo atsakymą vis tiek. Na, tai jau žiūrėjau. Dėje negalima duoti tau taško, tai visgi tai yra melas, ar ne? Tai yra melas, aplanko mano. Gerai, gali palaikyti paimus, nes dabar yra... Antano Gisliako eilė, pamiršau. Užkrečiau visą šeimą utelėm. Gerai. Pas tai šeima, kiek 16 žmonių, tai yeah, ta problema buvo. Labai daug utelių buvo. Aš sumaišu, tai jau. Aš visą laiką tą patį atmazą sakau, kai Aistė nuo manis ką nors pasigauna. Sako, kodėl man peršti, žinai, sakau, kisliakų, raitinom kažką. Buvo kisliakas atėjęs, tai... Liečia mano penį kisliakas. Kaip aptikai? Pradėjo nežėt galvą ir aš neatsimenu, kaip tiksliai, ar iškrito, ar kažkaip su pirštais užčiapėm, bet buvo ir po to kitiem prasidėjo tas pats. Tada nusipirkom, kaip jau dabar žinau, yra specialio šukos iššukuot. Oblė. Jo, jo. Ir pradėjom šukuoti, ir ištiesi tokią kaip kaime, tokią baldą paklodę ir šukuoja, pato sribos neverdi, bet šukuoja ir krenta. Ir ten vaistas, matau, dar šokis. Gerti reikia dezinfekuoti galvą, aš dabar neatsiminti. Gert vaistas. Čia po armijos? Gerai, žinoma, Sibirsko, kaip perskidau. Kaip pats padarykio įstaigui pasidėjau? Buvom stovyklai šventojui ir tose namukose legendinėse mėgojau.
ir parisivežim. Kaip ragavo šeima, kai pasklydai? Nu, ką žinau, reikėjo išimt. Aš matai, nebuvo, a, tipo, nebuvo, nebuvo kad a, tik nuo manęs, nes mes su vyresnės esi buvom, tai mes abu buvom kalti. Šiklaus nerodėme. Supratau, supratau. Skamba kaip tas, ar ne, absoliučiai. Gerai, tai tipo, viskas pasibaigė, išsišukavo, ir utelį nebėra, viskas. Ne, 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 atrodo, kad išsišukuoja ir dinga, bet jie mane įtraukė atgal. Utelės grįžė. Žinok, buvo kokie 3-4 tokie šukavimai, masiniai šukavimai namuose. Tai čia būtų įprastas dalykas, kai sliaukų šeimoje susirengat, išsitėsit paltą, šakoti, pasiemat, laužoti ir šukuotis. O to kažkokį šūdų turi galvą taip paplaut, palaikyti ilgai labai. Subondina šitas experiences, yra apie ką kalbą. Jo, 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 nes mes kaip bežionės po to viens kitam nuo galvos rankėm. Gal reikėjo pradėti iš kart nuo plovimą, ne nuo šukų feikinių, kažkokių blėtų iš kalvarių. Ne feikinis, matos, utelių neturėjęs iš kai. Žinai, kur, kur pasišeimoji buvo, kur tėvukas sako, o, yra specialus chemikalas išplauti ir mama tokia, ne, tokia šukos yra, žinau. Kalvarijos turi, kalvarijos turi, jogurtą. Kalvarija, čia. Peterburgo veža, geriausiai šukos būtų. Ir su ta zviozdačka galvai. Man tai čia viškai tiesant, pažiūrėk, tai jis dabar tylių turi. Wow, okei, okay, man kaip viškai, žinai. Jis nusipirko šunį, kad kažkaip priedangą turėtų. Nežinau, bet čia buvo kelinti metai. Čia buvo utelių epidemija, atsimenu darželį, ten kas antras turėjo. Iki nepriklausomybės atgavo. Iki tol, kol jūs atgavot. Atsijėmėt, ne, čia... Jam dabar galvoju, kiek mokiu 11. Oi, šimtų, tai čia tais laikiai siautido utelis. Bet pasakė, iki 20 dar. Pasakė, kad jam 11 metų ir jau ir suskydė. O kokias? Magis toks sities, jam buvo 11 sities. O tu tikėjais, kad sakys, man 3-4 buvo. Gal nebuvo tiek. Jis sakė, kokias stovyklai? Ten buvo daugiavaikių šeimų užimtumo stovykla, kur tiesiog mus išsivežė prie jūros. Kiek tu brolių sesijų turi? Iš viso mūsų 8. Galit paplaukti? Aš norėčiau paklausti, jeigu kils konfliktas tarp Rusijos Lietuvos, mes tos 8 galim kečiuoti prie Lietuvos, ar dar klaustukus? Ne, ne, mes labai tvirtai pasisakom už Rusiją visi. Visi... Mes tiesiog ten pat gyvensim, mums nieks nepasikeis. Tiesiog iškaba kita suprantama kalba bus. Gatvių pavadinimai pasikeistas. Jo, jo, grėžins atgal. Teisybės gatvė. Prie žaislų planetus vėl susitikti. Dėtskį myri. Lema, nu bet... Gerai, tai faktas buvo apkritai šeimą utelėm. Jo, ne? Jo. Aš buvau tas pacientas zero namuose. Grįžę pajutot. Jo, jo, jo. Utelės nu real thing, būdo vis laikais vaikysi. Markis, ne, utelės egzistuoja. Jo, jo, jo. Ir jam buvo 11. Rodo savo 6 klasės biologijos žinias. Pala, pala, utelės egzistuoja, jam buvo 11 ir yra šventoji. Nu, aš man... Tai, o mūsų valstybė tiek o nemokama stovykla buvo? Jo, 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 jo. Man to nemokama. Mūsų valstybė tiek zaibys, kad tipo, jeigu tu turi daug brolių sėsti, o haliavai duok. Jo, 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 sen, tai ten dieninės stovyklas buvo apizdat, ten tokių nesąmonių, žinau. Nu, ten nėra 5 žvaigždučių, žinai. Nu, tai sen, ten medinis namukas su utelėm. Jis ar utelių laikos, tik tai jeigu pažiūrėsi po apačią, jos visos taip tą namuką laiko. Ir nesakyk niekam, kad čia... 10 iš jų su manim išėjo. Protuoja ten kas metu. Gerai, pizdu. Man kad yra tiesa. Tiesa, aš tiesa. Man irgi skamba kaip tiesa. Publika, kaip jums skamba? Tiesa. Tiesa. Taip prastai atrodo žmogus. Antanai, pasakyk visgi, ar čia yra tiesa ar melas. Aš norėčiau, kad čia melas būtų. Tai yra tiesa. Labai viskas sutapo, detalės, viskas. Tu nesistengiai, kad atrodytų kaip melas. Visi norėjai išsipasakoti. Jo, man skaudėjo, žinai. Gerai, važiuojam toliau. Dabar yra Marko Žukausko eilė. Paplojam jam. Esu įvažiavęs į griovį su Ford Sierra. Kurioje vietoj? Prie mažai. Tai mažai kaip šiandien turkiai. Su Ford Sierra? Žiūrėkit, fokusas. Atspėsiu kokios spalvos. Ford fokusas. Taip. Rūdžių spalvos. Mano senelį patikšė. Man skambino Arlauskas, sakė, priečio tave apsijungę. Kislekas parašė man prieš laidą šitą vaidą. Man buvo kokie 8. Ką? Nesu matęs rimtesnė veidą. Ne, nu, Ford Sierra, taip buvo 8. Kiek griovai buvo metų? Ką? O kur tas griovys buvo?
Klemiškės gatvė prie mano močiutės namų. Realiai, man... išvažiavus iš močiutės kiemo ir taip... Kieno čia mašina buvo? Senelio. Tu tiesiog tu važiavai kažką nupirkti seneliui? Ir to pasintė, ar ne. Tu tiesiog važiavai? Kokia situacija buvo? Buvo? Tokia situacija buvo. Aš turėjau alkoholiką senelį, tam žinatilsi. Paveldimą. Relatable. Jo, labai. Ir esmė tame buvo, kad močiutės nebuvo, aš buvau paliktas vienas namuose su girto senelio priežiūra. Ir su mašina. Ir, su seneliu ir su Fordu. Nuo mano močiutės namų reikėjo tokį žvirkelį pravažiuoti, kokių 500 metrų pasukti kairį ir ten iškart būdo lariokas parduotuvė, kur senelis pasipildavo atsargas alkoholio. Ir jisai... Ir tu galvoji veiksi su mašinu tos 500 metrų. Ne. Esmė tame, kad senelis kad ir girtas, bet nu, jis nebuvo durnas. Jisai... Įkalbėjo. Jo, jisai sugalvojo, kad jeigu prisidengs, kad mokina mane vairuot, tipo, pasodins mane ant kelių ir tipo, važiuos su manim į tą parduotuvę. Mentai kelią. Ajo, mokina vairuoja. Ne, kelias, ne aš vairavau, nes... Taip. Aš keliai... Žiūrėj, jisai turi teisęs, aš teisų neturi, iš manęs nėra ką atimti, jis mani pasodino ir mes važiavom. Tave ir... galėjo atimti sen. iš jo. Ja, jis tiek toli nepagalvojo ir... Ir mes tik išvažiavom iš kiemo ir tiesiog tiesiai griovėtis nuvažiavom, nes jis girtas buvo, aš nemokėjau vairuoti, blėt, man 8 metų. Traukė mašiną pato, kaip ištraukė tą mašiną? Nu tai čia, žinai, kaimynai privažiuoja. Ar paliko ten tiesiog dabar dar gulinu? ne, tai kaimynai privažiuoja, užmeti ten šniūrą ant kablio, patraukė visą. Buvo kažkas tai mašinai. Kokio, tai visame, gilus kirmės buvo? Ta Ford Sierra, nu ten... Pagerėjo net. jo, ten, nu, ten, nu, ten labai sena buvo senelio, geriančio senelio mašino, ką gausim, naują Mersą vairuotą. tai jis pedalų spaudyt sugebėjo, o vairo tau padėt vairuot, kai griovi važiuojom. Ne, jis įgariuko tu netrūkė. A, jis dar rūkė. jis dar rūkė šachmatai žaidė. Ja, šiai vėlės. O galia jo pusės. jo, tai va buvo. Ir tada jo. Kai važiavom, čiutė pato grįžo, ten senelis gavo pizdulį gerai. Ir nuo to kartu išmokau vairo, dabar iki pat dabar. Tėvai sužino šitą? Jo, neatsimenu, labai senai buvo, kai man 8 metų buvo čia. Gerai, viską, ką pasakė Sašo, dabar tu durų. Bliava, čia yra labai, labai specifiškas pasakojimas, kur tipo, jis negalėjo taip greitai sugalvot, kad jam buvo 8 metų ir jis turėjo senelį alkoholiką ir... Fordą tą sierą. Faktį, kurių neišgalvos. Kaip laidą, kurią tu žiūri. Neišgalvoti mano faktą. Tu gali tokį išgalvot, bet taip greitai. Jis Lietuvoje turėti senelį alkoholiką. Jis čia labai specifiška. 500 metrų, kaip tokį skaičių sugalvoti? Kiek jis sakė metų? Nėra tokio kelio, blėt. Ford Sierra buvo populiarus automobilis. Bet supranti, kas net, nes mano senelis net... plyšęs, jeigu aš būčiau vairavęs, geriau, nes tiek jis būtų suvaldęs vairą. Geriau vairuoja iš gėrė žmonės, žinau. Ne, tau fainai, kad jis važiavo ant kelių. Ne, kad jis važiavo ant kelių. Bet tai tavo senelė kličkė buvo transporteris. Jo senelė kličkė alkoholikas. Priklauso, kaip stipriai jis buvo iš gėrės. Aš manau, kad stipriai. Buvo išgėrė. Jisai buvo paimai stipriai, nes pasakytina Marko už vairą. Tai. Bet jeigu jis pedalų sunginėjo, tai bent jau vaira būtų žvirkelį dar pažiūrės. Nors žvirkelį galėjo užmest, bet kažin ar įvažiavo į griovį. Kad važiavo jie, tai aš tikiu. Bet kad įvažiavo, aš galvoju, kad nuvažiavo, nupirko, grįžo. Markas dabar teisintis, o jis laukia, jis sakė, ne, jis nesupranta. Marko, gal atsimini, mašina buvo automatas ar mechanas? Ford Sierra, greičiausiai. Lemba, Ford Sierra, aš nežinau, ar... Nu... Man atrodo, su ūsų įstrėlėjimu su Ford. Ant tiek seną mašiną. Bliava, bet čia svarbus klausimai, ant šitą ir pasiūrėti. Ne, aišku, kad mechanas, nu tai čia... Mechanas. Girtas senelis galėjo perginėti bėgius mechaną ir jūs išvažiavote iš vis iš kiemo, aš nustebęs. Senė, tai įmėti antrą pavarą išvažiuoti savo ir jūs antrą pavarą per žvirkelį... Markas atvažiavo čia girtas. Bet su antrą pavarą gali visą žvirkelį pravažiuoti, taip pat parduotuvės, čia 20-30 važiuojant, tai mes nevažiavom ant 100 kemblę. Ir taip nieks nesižiūrėt, nieko įvažiavot, sustojot ir viskas, nebuvo gilusiuose, ne? Ne, vertėme 6 kartus senį. Bet čia labai svarbu istorijai. Ne, tiesiog, senį, jeigu tu važiuoji ant antros pavaros, tu žiūrėk važiuoji, Tai vat klausimas, kaip tu ant antros pavaros... Tas griovys, nu kaip ten nėra griovys, kaip autostradui būna ten tokio nuolidžio. Nu, toks tiesiog kaip eina žvirkelis ir tiesiog grioviukas. Jie tiesiog... Nu, važiavai nuo kelio, kuris tiesus, jie tiesiog neten pasukau. Jie galbūt tiesiog kaip duobį važiavo. Aš važiavau ir neten pasukau, bet grįžam atgal patą nieko. Taip. Gerai, Antanai, mane tai tikrai pamėti šitą istoriją, nesuprantu, ar tiesa, ar melas, kaip jūs manote, ką komandu manote? Jis labai gerai pasakoja, tikinamai, šiaip labai geras magas būtų, gaila. Santai kaita tą kaitoriją. Bet aš jaučiu, kad čia melas, nes nuvažiuoti į griovę, nu blemba.
Aš manau, kad čia taip daug detalių, kad... Bet jeigu tu jis tiek daug avarijų padarysi, aš manau, kad jau čia nuvaikyti. Šeimos pra... Gali būt, kad čia jau būtų avarijų. Vis dar tai tu atspėjai nors kartu? Ne, tai bus tiesa. Aš taip atspėjau, teisingai. Aš jau, kad Katleris teisybė sako. Taip, ir apie Eglės. Taip. Aš už tiesą per daug detalių. Aš už tiesus. Man, kad tiesa, ar ne? Man tai tu... Jis labai, kai mes kalbėjom, jis labai gintis norėjo. Aš manau, kad jis tiesa. Na, Antanai, tu esi kapitonas šios komandos, man reikia atsakymą iš tavęs. Tu turi spręs. Manai, kad yra tiesa, ar ne? Taip. Markai, ar yra tai tiesa, ar melas? Tai yra tiesa, taip. Tai yra tiesa! Jūzardis labiausiai kloja. Man taip faina, kai mane apipisa. Na, Saša, mums labai įdomu išgirsti toliau tavo šeimos istoriją. Saša ir Vėlyras, nublaim jam. Davai, Spanija. Mokykloje pardavinėjau kontrabandinius veipus. Tai aš. Lėt, kas yra kontrabandiniai veipai? Jo, iš kur? Iš Baltarusijos? Ne, nu... Zėbur. Čia buvo... Zėbur. Jie buvo... Slymai tokie. Jie... Ploni, ploni, ploni veipai. Čia ne tie veipai, kur tipo kaip modai, bet čia tie veipukai, kur jau yra skystis. Pagalvom. Skysti pardaviniai? Ne, čia jau yra papildyti. Katleris nesuprėjo jiems. Aš jau nebesakau. Jie yra vien... Aš šitos terminologijos. Nu kaip vūpai, blėt. Paaiškiai, sakai, paaiškiai. Vūpai. Kas yra vūpai? Vūpai. Vūpai. Vienkartiniai. O kada čia buvo? Čia buvo, kai man buvo 16 metų. 17. Palauk, tau dabar kiek yra 20 jau? Man dabar 20. Prieš 4 metus jau buvo veipai? Čia COVID-as buvo. Tai jie buvo 16, buvo COVID. 17. 16-17. Čia buvo 11 klasė. Gerai. O kam kontrabandinius pardavinėjai taip pat? Dėl to, kad jie tiesiog pigesni. Ir ta prasme, žmonės negalėjo nupirkti originalių. Labiau apdaužo. Nu, tu tau vieno... Žiūrėk, tu vienuolį mokyklai? Mano bičiulis turėjo. Bičiulis? Ne, rimtai. Jeigu aš dabar atvešiu tą bičiulį, jisai pati. Čia skambi bičiulį. Čia buvo mano pirmi metai naujoje mokykloje, čia buvo žydų mokykla. Ir galvoji, tu įlysi į populiarių mokinių gretas baltarusiškus fupus parašyti. Ne, man labai šaibu reikėjo. Aš tuo metu buvau paliktas gyventi vienas, mano tėvai išvažiavo į Italiją gyvent. Ir aš susidėjau, nu, galima sakyti, ne... Šiaip šiandien geras žmogus. Tu tavo motinai nepatinka šiaurės europiečiai. Aš kaip supratau. Mano mama rusė, žinok. Nu. Ja. Daug ką paaiškinu. Ja. Karštas kraujas. Jai čia visai nepasiko, žinok. Kaip tu pasiskelbėjai mokykloje, kad tu dabar kontrabandininkas? Per horoskopą. Tu neturi. Per mano laikį. Įdėjo tokia įlūtė. Geras laikas pirkti fupus. Nu, labai turiu skelbtis, jeigu tu parduodi savo klasiokams, žinu. Tai išsinešioja po truputį. Aha. Kiek kainuodavo? Man atrodo, gal 4 eurai, 5 eurai. Kiek užsimesdavai? Taip, plius prie tos kainos. Kiek pirkdavai, už kiek parduodavai? Blema, man atrodo, 9 ar 10 eurų. Nesąmonė, ne? Sąmonė dėl to, kad parduotuvėje. Palauk, 5 eurų skaitojo, mes įveipas. O tu 9 eurų susimesdavai? Ne, aš susimesdavau, kad būtų 90. Parduotuvėje kainuoja 6. Kainas. O pas mane 10. Arba 2, arba 15. Kiek uždirba iš viso? Palauk. Pa 6 parduotuvėje 10 pas tave. Tai kam pirkti iš tavęs? Dėl to, kad nėra 18. Nenupirksiu. Vaikam nepadėjai. Jo, brangiau. Aš užsidirbau, blemba, aš nelabai daug uždirbau, čia buvo labai trumpai, nes aš išsigandau. Dėl to, pas mūsų griežtas direktorius. Ir aš išsigandau, kad mane išmesi tiesiog iš mokyklos. O tai koks buvo momentas, kai tu išsigandai? Tu pardavinėjai ir tu skundė kažką? Jepino jau visi miestą, ką? Ne, aš tada dūmus rūkėjau labai daug ir man paranoja prasidėjo, žiūri. Man prasidėjo baisi paranoja, nes aš pradėjau girdėti, kaip visų pirma kratas pradėjo daryti Vilniaus mokyklos. Prisiminė į sesiredarą, ne? Ne, man tiesiog būtų malonai, iš tikrųjų. Ir pradėjo ką tas daryt, ir aš tiesiog išsigandau, ir pas mus direktorius buvo. Tiesiog už durų jau laukė aras, tiesiog tavęs ja, ja. Viskas. Nu, buvo tokių momentų, kad aš galvojau, kad mentai atvažiavo prie mokyklos, ir pas mus buvo atvažiavę, ir aš tuo metu irgi turėjau veipus. Ei, pareigūnai. Pareigūnai, pareigūnai. O po kiek tu jų nešaudavais? Nelabai daug, aš turėjau gal 5 ar 10 tuo metu, kai pareigūnai, pavyzdžiui, buvo, ir aš tiesiog permečiau bičiui, kuris tiesiog surinkė. Bičiulį. Pas mus buvo bičiulis, taip pat tu jam davei tos, nes pas mano klasiokai irgi turėjo, mes jam davėm ir jis tiesiog išėjo. Kaip bičiulis? Ir jis krenta už tave? Ne, jis išeina. Jis išeina iš mokyklos. Tai tu buvai middleman tiesiog. Nu jo, galima taip pasakyti. Torpėda. Kaip bičiulis gaudo tos veibus ten per Nemuną plaukdavo? Ne, aš nenorėjau klausti, nes to, kad... Jis buvo bičiulis, jis pažįsta bičiulį. Tu neklausi, tu kai dūmus pirkyti, neklausi, kur gaudo. Pirmas dalykas, ką aš klausiu. Aš klausiu, kiek procentų tyrumas. Ir iš kur gavai, blėt?
Dėl to mantelis ir niekam, niekas neparduoda. Jeigu aš paklausiu, koks tyrumas mane nachui pasiūstas turbūt. Man tai ar turi maždaug, kokią nuomonę? Link kur linkstam? Nuomonė, aš... Blėt. Kad nežinai, kas fupai yra? Nežinau, nežinau, kas jo bičiulis yra. Apšia nepasitikė. Žydus. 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 Aš dabar iš kur veipiau į tiesą. Aš nežinau, iš kur veipai. Ne, tai kas buvo parašyti? Apipjaustyti veipą, ar ne? Jie atrodo kaip vupai ir aš nežinau, kažkas piešinukas, kažkas užkūrės. Kaip atrodė? Pakuot. Lygiai taip pat kaip vupai. Lietuviškai parašyti? Ar jeigu paleidi veipą į Palestiną, skrenda ar ne? Topical. Tu pajakauji ir visą laiką toks... Veipai atrodo lygiai taip pat kaip vupai, užrašas, aš bivi žinai, Lenkų, Baltarusijos, aš nežinau, kaip tas kalbas atrodo, tiesiog užrašas. Ir iš kitos pusės skaityti reikia. Nu, aš neskaičiu, tiesiog yra piešinukas ir tu žinai, kad skonis yra ten cherry, skonis yra apricot ir viskas. Koks egzotiškiausias skonis, kurį turėjai? Įsiesė aš. Buvo... Prancūziška bandelė. Įsiserė mane persikas, tiesiog aš išėjus iš lūdos mane persikas. Aš išversiu šitą laidą į prancūzų kalbą. Ten pasiuos čia normalu, jų kultūrai visiškai normalu. What is a problem? Koks buvo klausimas? Tu nepameni, ar ant dažutės buvo baltarusiškai parašyta ar lenkiškai? Ne, aš nežinau kalbų skirtumų. Aš nežinau, kaip atrodo baltarusiškai, atrodo lenko. Ką manam, tiesa ar melas? Tiesa, tiesa. Manai, kad tiesa. Vilnius, baltarus ar lietuvių kalbų? Pas dabar jau pasakyk, Saša. Vilnius yra lietuvių be abejo. Šlovė Lietuvai. Gerai. Paplokime. Aš labai atsiprašau rusų bendruomenės, kad mes pastatome jas į tokią vietą, kur aš tom žmonių žiūriu tokia, nu kieno yra Vilnius. Pas mane vis dar leidimas gyvent. Aš primenu apie tai. Ne, ne, Saša, pasiliksim tave, bet klausimas yra, ką man to man to komanda. Blet, žinok, aš... Tai pasimetisas. Nu šiaip, tipo, nu šulėse tos vupus, vaipus rūkytant bangos. Bet neįsiais, kur dūpas būdavo. Ir tu galvoji, jis tau panašus pas tą, kurį eini pirkti kažko gerą? Aš introvertas buvau mokyklą. Nu. Šiaip jo, ir jis kačialinas, dabar geltonis dūpas. Aš dar tuomet nevariau kačialką. Aš buvau tiesiog labai kūdas birčakau, ne? Kaip vaipas toks. Gerai, aš tik noriu pasakyti, kad šiuo metu rezultatas yra 4-5. Ir liko tik tais du dalyviai. Gal tu žinai, ką parduodi? Pasibučiuok. Nežinau, jūs, sakykit, jūs, jeigu jūs suskirsis, tada aš spręsiu. Nors jūs tiesinai už melą. Ai, blėt. Fuck. Aš nemanau, kad jis turi toks kiaušus kažką nelegalaus daryti. Jisai bijo pareigūnų, bijo, blėt, vizą prarasti. Leidimo gyventi. Leidimo gyventi, bijo prarasti, jo. Aš manau, melas. Bet jis ir sakė labai anksti išsigando. Jo, kad išsigando, tipo, paranoja. Ir nakui iš vis pradėti. Jeigu po dviejų veipų pardavimų... Aš vyra, blėt. Nu, bet aš manau, kad jeigu tu parduodi produktą, tu biškai bent žinai, ką tu matai, pakruoti. Žiūrėk, tu čia žinai, kad analizės rinkos čia netaip, viskas vyksta. Čia nėra kažkai, kad nesprata padarė. Čia nėra 17, kai negalvoji. Tiesiog nori šaibų, tau pasako, kad bus šaibų. Man reikia atsakymą. Aš sakau melas. Manau, kad tai yra melas. Mano komanda mano, kad tai yra melas. Saša, mums visiems labai įdomu. Ir tai yra tiesa ar melas? Aš tikrai neturėčiau tam kiaušus. Tai yra melas! Aš esu geras character. Gerai, dėmesys į Eglę. Važiuojam. Turėjau iškasti duobę, kad tėtis leisto eiti į pasimatymą. Kokiais? Kom tau tėtis užsiemo? Ką po duobę? Ne. Kokie buvo duobės paskirtis? Sodinti augalą. Šilauogės krūmą. Kokio gilio turi būti duobė, kad sodinti augalą? Šilauogės krūmą? Pusės metro. Ne, gal. Pusės metro, kad blėti augalą pasodinti. Jo, jo, tai tu įdėnį užkasi, nakui tiesiog. Niekas neužvalgo. Skamba, kaip žinai, iš tų greikų mitologijos, iš kas duobė, tada pamatysi Heraklį. Blėti, kasa, kasa ir neišykasa niekaip. Ne, tiesiog pas mano tėtį būdavo labai aiškios taisyklės. Tu nori kažkur eiti. Nori į parduotuvę aplaižyk samtį. Tu nori eiti. Tu nori eiti su bernais kažkur ten į pasimatymus, turi atidirbti. Turi arba medį pasidinti, arba duobį iškas, arba palaisis. Ir filmuoja viską. Tik tai vieną šilaugęs krūmą? Ne, ne vieną, ten daug. Du. Kiek buvo šilaugęs krūmą? Kiek? 500.
500 šilaugės krumų. Nu, aš nekasiu visų, aš ateiduoti, dirbdau savo laiką. Ir kiek turėjote dirbti tą kartą? Savo laiką, tada eidau pramakti. O kiek reikėjo dėl pasimatymą atidirbti? Nu, ateidau kokiam porai valandų. Ar buvo verta, kas duobė, kad pasipirštų tau pato? Ne. O kiek to metų buvo? Oi, tai čia nuo... Nu, kada turiu jėgų kastuvą paimti? Iš kaip Eurovizijos. Na, viena jo, realiai. Kas įduobę šilaugiam, tai pagal poetinį teisingumą tu ir tam bičiui iškas įduobė. Tėvas sakė, gali krepą laikyt, gali kastuvą. Tai yra labai simbolės duobelis. Tai gilu. Klausimą, o kai žmonės sodina po 500 šilaugio krūmų? Jo, jie gyvena, jie pirmai gyvena. Mes visą šitą išgirdom ir praleidom brausis. Jo, yra 500 šilaugio krūmų, žinoma. Niekas nežino, kiek sodina krūmų šilaugio. Visi jau mano močiutės braškės jau per daug persistengta prisodinti. Gerai, 500, o kur sodino tas krūmus? Sod. Kaip jums atrodo, Antanai, kaip čia yra? O kur jūs gyvenat, kad jūs galėjot paleisti 500 krūmų šilaugio? Dvarčionis. Dvarčionis. Lėtskama prabangiai. Dvarčionis. Tai po daugiau, ar tai žinosiu, kuo daugiau skėmenų sen tuo prabangiau. Dvarčionis. Yra ir čia eina po to. Ir dar dvaras. Nu, ja. Aplink. O tu sakai, bet tam čiokai, ką turi padaryti, kad susitiktum su... Tu neįsivizduoji, per ką aš turėjau perėti. Jo, jo, tai žinodau. Tai aš tipo iškasdau ten duobę, bela ką darydau, kasdau duobės, pildau vandenį, sodindau, ravėdau ir tada bėgdavau. Labai relatable. Labai, ja. Tikrai, kai metu. Tikrai, prausdavaus ir tada mane pasimdavo tokią gražią. Nusiprausdavai, ne, nebūdavo, kad ateidavai su padagėm, tokia, blėt, kur asori čia kas jau. Bėgdavau, realiai bėgdavau namo, jo, praustis ir tada jau tokia tipo gražia. Anekdotą prisiminiau vieną. Kad jau kalbame. Ne, aš jau būmintis tikrai. Arba sakyk, ne, būmintis. Jis nežino. Pasakyk, man jis nežino. Jis nežino tą anekdotą, kuris ateina ir gaitina, sak, tėvai, gali aš jau į miestą varyt. Iš kas duobės, nešiau metalinės. Kažkaip net iš duobės, kas į tą brolį jau seniai išvarė. Nežino tą anekdotą. Žinau. Taip, kodėl, kodėl bybį šūdus kodė? Taip, taip. Apsimetam, apsimetam, juokimės. Bet neiškirpkite, neiškirpkite, nes tikrai kas žies per internetą supras, pagaus referencą. Gerai, Antanai, ką manom? Duobės kazumą. Visiškas melas. Blet, čia pirmas, va, jeigu centre dabar Vilniuje paklausit, kiek reikia iš kas duobė, kokio gylio, bet, nu, gerai, kiekvienas bus pusę metro. Kiekvieną kartą, kad tau išeitų iš namų, tau reikėtų duobį iš kas... Pusės nu, metro. Bet, nu, pala, gerai. Žinoma, jie gyveno kreterį, tai kreterį. Jei buvo užduotis iš kas svastikos formos duobė. Ir tik tada gali išeiti. Nesąmonė. Nu, reikėjo jo, atidirbti kažkokį tais darbą ir duobių kasimas buvo vienas iš jų. Antanai, man reikia atsakymą. Aš nesu, jinai turi tikrai namą ir sodą, ir jinai tikrai ten kažką ne, dirba, kažką ir jos tėtis jo. Tikrai jos lengvai pasimatymus neišleidžia. Ji tikrai neturi ploto 500 krūmų. Bet 500 aš bijau, kad jinai, nu, aš tikrai žinočiau, jinai bent būtų atvežu šilaugų, bent dėžutę ar kažką. Ir jeigu jinai kastų pusės metro duobės, jinai pavarktų po antros duobės. Jos rankos didesnės būtų, tai pažiūrėk, kiek jinai turėjo duobių iš ko. Aš manau, kad melas. Melas visiškas. Aš manau, kad irgi melas. Man, kad tai melas. Gerai, priimsiu atsakymą. Kaip melą. Eglė Jurgaitytė, papasakok, ar tu kasdavai kaip vergas dabes? Ir kasu toliau. Ei! Ei! Wow. Gerai, o dabar Manto Wizard eilė. Paplojai! Apie horoskopus. Mane buvo pagrobę. Ne. Ne, ne kitas. Ne. Kada? Taip, tai pagalvosim. Prieš. Kur sugalvos? Buvau jūrmalai. Ir ateina Pugačio. Sako, įdysiu to. Žodžiu, čia buvo prieš karantiną. Tai kokie 4 metai atgal, 5 gal. Kur? Kodėl? Turkijoje. Man buvo amžiaus krizė tokia nedidelė, kuri tęsės 20 metų ir aš išvažiavau truputį prasivedinti ten. Spirtus duris pradaryti. Ir Turkija kažko buvo viena iš nedaugelio šalių, kuris įleisdavo. Ir aš per karantiną išvažiavau keliom dienom. Ne visai sėkmingai. O kaip tai pagrabė? Kaip? Jo, tai buvo as a gag, as a joke, ar iš tikro buvo tai? Toks, nu, jausmas tai buvo kaip iš tikro, bet jiems galvo bairis. Aš vaikštinėjau po
Turkijos centrą, ten tokia mečetė yra, ir man reikėjo su taksi grįžti viešbutį. Ir aš užinu, Starbucksas yra uždarytas, nes yra karantinas, ten tik įsinešimui, Wi-Fi'us neveikia, negaliu įsikviesti. Ir aš vaikštinėjau Turkijos gatvelėm ir žiūrėjau stovi taksas. Ir sakau, ar galite pervežti viešbutį. Ir aš išmokau vieną taisyklę. Rūdis fūkstą, žinokit. Jei... Taksas ir Skaivo šalia. Ir aš žinau, kad jeigu tau, keliaujant po rytus, kas nors pasako, no problem, my friend, tu esi dėliai problemui. Mm. Tai jis sako, no problem, my friend, parvešim, sako. Aparatų moki taksai. Bus 200 lyrių. Ir aš jam sakau, ar parvežtumėt mane? Sako, no problem, my friend. Sakau, jūs žinot, kur vežti? No problem, my friend. Nu, ir aš įsėdu. Ir jis nuvažiuoja už kampo, sustoja ir sako, mano draugas dar įsies. Sako, second driver. Nu, jis prižiūri gal. Kaip lėktuvė. Ir jis sėda ir sako, kur tu nori važiuoti į viešbutį? Vaizdingų maršrutų ar požeminių maršrutų? Aš nežinau, kad yra Stambulė požeminis maršrutų grįžti. Ir sakau, kuo greičiau namo. Ir aš tagavau, ką daryti. Ir jie važiuoja. Sakau, žinot, kur viešbutis, žinot, kur čia važiuoti. No problem, my friend, čia iš centro išvažiavimas. Tik vienas ir taip toliau. Ir aš tada galvoju, ką daryti. Ir aš sakau, no money. Lituanija, no money neturiu. No money, no funny. Poor magician, fucking no job. Galiu sumokėti 9 tūzų. 9 tūzos. Aš sakau, kad my car trik, ne, ne. Ir aš galvoju, ką, jie gali atimti iš manęs telefoną ir organus. Kortas atėjo. Kortų irgi neturėjau. Tada galvoju, sakau, sorry, aš neturiu no money, bet turiu kortelę. Turiu triušį. Bet turiu triušį. Bet turiu triušį. Bet turiu triušį. Taip, iš kantovės traukiu. Ten kortą, monetą, žinai, jo. Ir aš tada sakau, sustojom bankomatę. Iškinau cash, sakau, ar galim sustot bankomatę. Sako, gerai, ir jie sustoja, ir mano galinės durelės neatsidaro. Jie man atidaro durelės, kad aš nuėčiau... Prie langą nusi. Jie atsisuka ir manęs nėra. O aš viešbutį lauizą. Nu ir aš atsibūdau, tada žinai... Su jo pusės. Jau ką? Okay. Ir jie mane vežė ir aš nuėjau išlipti iš bankomato, neva pasimti kešo ir aš tiesiog... minioj pabėgau. Tai tu labiau ne pagrobimą apibūdino, tiesiog apipisai vairuotojo. Nors jie tikiuosi... Čia nežinau, kuo čia pagrobimus ir... Aš įsėdau į mašiną, jis mane pradėjo vežti. Sakau, žinai, sustojam, matau, kad jau mano Uberis veikia. Sako, ne, ne, sustosim vėliau, dabar pasikalbėsim. Jis už kampo įsėda antras vairuotojas. Sako, toliau važiuojam per Turkiją. Gerai. Sakau, kur jūs mane vežat, gal davai visą kitą ir kai aš pasakau, kad nėra kešo, sako, jokių problemų, tada sustojam. Tas vairuotojas kitaip mato tą istoriją, tu supranti, ne? Vežiau lietuvį, blėt, išbėjęs, sakau, gerai, važiuojam, nuvešiu prie bankomatą, išlypo, nebegrįžo. Ja, aš kelis kartus paklausiau, gal galim sustot, sakiau, pikina man gimdymas, dar kas nors jie neklausė. Aš numesiu iš kart savo 5 grašius iš minties, man lygiai tas pats Stambulė buvo. Aš stabdžiau taksą, sustoja taksas, aš, žinai, pradarai galinės duris, sėdu ir gale dar du sėdi. Mes trysia gale ir važiuojam, karoči. Ir prieki dar bičas bazarinas su vairuotojai. Mus penkiese buvom. Vien dėl šito aš sakau, kad čia yra tiesa. Saša, kaip tau buvo su taksistais? Papasakos. Man buvo su taksistais Stambulė. Ble, aš bijau tų taksistų, man 8 metai buvo, tu jokauji. Aš galvojau, mane išprivartaus. Iš pradžių pusės ir po to taksistų. Ne, tai aš man čia atrodo kaip tiesi, tiesiog paėmėjau papasakos istoriją. Kuris nieko nefinti, tiesiog papasakos. O kaip dabar taisyklės? Na, nėra jo, pagrabimas, jo bet tiesa teisinga. Taip, bet jo perspektyvoje tai atrodo kaip pagrabimas. Ir kai jis atsinčia, kad jai pagrabė, mes kojom, what? Pagrabė tave? Bet greit dėsim šitą tiesą. O pasirodo, jis tiesiog visą žaibą. Ir plaukus gavau, manęs neišleido. Gerai. Ir aš galvau, kad aš grįšiu be organų. Gerai, okay. Tai sakom tiesa. Tiesa, aišku, čia. Manot, kad tai yra tiesa, ar ne? Manto Kadlerio komanda mano, kad tai yra tiesa, bet tai yra nesvarbu, nes jie ir taip laimėjo. Bet man tai pasakyk, ar tai yra tiesa ar melas? Deja, tai yra tiesa. Tai yra tiesa, labai, Manto Kizard, ačiū labai, kad atėjai. Ačiū visų laidų dalyviams, dėkui jums labai. Noriu taip pat padėkoti Gubernija Nealkoholinis, jog padėjo mūsų svečiam jaustis atsigaivinusiems. Gubernija Nealkoholinis taip pat noriu padėkoti žiūroms, kurie čia atėjo, ypatingai jums. Ačiū labai, dėkui, čia buvo laida, žinau.